Tai sveiki gyvi ir noriu pristatyti vakar Europos Centrinio banko valdančiosios tarybos priimtus sprendimus. Prieš pradedant arba prieš juos pristatydamas, aš pradėsiu nuo bendros ekonominės aplinkos įvertinimo, kuri ir formuoja tų sprendimų pagrindą. Tai tokia sąlyginai gera žinia, bet praeitų metų ketvirtą ketvirtį eurozonos ekonomika ūgtelėjo 0,1% ir tai yra šiek tiek geresnė raida, negu tikėjosi daugelis ekonomistų ir analitikų. Vis tik palyginti su praėjusiu metu viduriu, ta situacija yra niuresnė ir silpnas ekonomikos augimas, pakankamai silpnas ekonomikos augimas numatomas ir šių metų pirmą pusmetį. Ta tokia aplinka formuoja keletas dalykų. Pirmas dalykas tai prislopusi pasaulio ekonomika. Vėlgi, čia yra ir gerų žinių, ir Tarptautinis valiutos fondas, kaip matėte, ir buvo paskelbta atnaujino ekonomikos, pasaulio ekonomikos augimo prognozės, jas pagerino. Ir lygiai taip pat yra, eurozonos ekonomika veikia labai didelis netikrumas geopolitinis, kuris be jokios abejonės yra iššauktas nepateisinamo Rusijos karo prieš Ukrainą ir Ukrainos žmonės. Tai paskatino stiprią infliaciją, mažina žmonių perkamąją galią, yra reaguojama į slopinamą infliacijos laužas, didinant palūkanų normas ir griežtinamos finansinės sąlygos, jos vėlgi veikia slopinančiai vartojimą, veikia slopinančiai gamybą, ypatingai pramonės sektorių. Yra ir gerų žinių, tie prekių tiekimo grandinių apribojimai, kurie buvo stebimi dar prieš kurį laiką, jie gerokai yra apsilpę, prekių tiekimo laikai yra gerokai pagerėję, pagreitėję, dujų kainos krito, žema yra gerokai šiltesnė, dujų atsargos yra pakankamai užpildytos, o visa tai formuoja, kad ta viena iš rizikų, kad būtent apsirūpinimas energija, rizika dėl apsirūpinimo energija yra gerokai prislopusi. Kalbant apie darbo rinką, iš vienos pusės nedarbas eurozona yra mažiausias, istoriškai žemiausias, 6,6%. Iš kitos pusės yra matoma, kad galbūt naujų darbo vietų įkūrimas šiek tiek prislopo ir nedarbas gali padidėti artimiausiais laikotarpiais. Vis tik šitam kontekste ir pinigų politikos kontekste yra svarbus kitas dalykas, kad dar jeigu prieš pusmetį darbo užmokesčio augimo dinamika, jinai buvo pakankamai vangi eurozonoje, dabar visai aiškiau ir aiškiau matosi, kad darbo užmokesčio augimas spartėja, akceleruojasi. Nuo visą tai turi įtaką, nebejotinai turi įtaką infliaciniams procesams vidutinių laikotarpių. Kalbant apie infliaciją, trečiadienį buvo Eurostatas paskelbė eurozonos pirmąjį infliacijos įvertį sausio mėnesio 8,5% ir mano vertinimu, kad infliacijos pikas eurozonoje yra peržengtas. Nepaisant to, atskiros svarbios infliacijos komponentės, tokia kaip grinoji infliacija, tai yra infliacija be energijos ir be maisto kainų, jinai išlieka stipri, 5,2%. Galbūt Lietuvos atveju tai gali atrodyti nepakankamai didelis dydis, bet turint omeny, kad vidutinis eurosistemos infliacijos tikslas yra 2%, 5,2% ir nemažėjimas vis tik rodo, kad ta stabili infliacijos komponentė yra įsigalėjusi. Na, be abejo, Lietuvoje maisto kainų infliacija yra tiesiog reikšmingai per aukšta, 36%, bet ir eurozonoje maisto kainų infliacija yra didelė, 14%. Kalbant dar iš pinigų politikos perspektyvos, kita svarbi, tai yra energijai neimlių pramonės produkcijų infliacija paaugo 6,9%. Na ir visa tai formuoja tam tikrą ekonominę aplinką, kad nepaisant to, kad matome, kad eurozonoje pati infliacija gal ir sumažėjo, vis tik infliaciniai procesai yra stiprus ir yra pakankamai įsigalėję ir vidutiniu laikotarpiu
vidutinių laikotarpių tie stabilus infliacijos komponentai gali toliau sustiprėti. Čia verta paminėti Kinijos įtaką. Kinija, kaip žinia, kaip ekonomika, jinai yra milžiniška ir atsivėrė. Iš vienos pusės tai gali paskatinti infliacinius procesus, todėl kad Kinija yra labai didelis žaliavų importuotas. Iš kitos pusės taip pat veikia ir defliaciniai procesai, nes Kinija yra didžiulis įvairių prekių, pramonės prekių ir kitų prekių gamintojas. Na ir augantis eksportas galėtų slopinti kainų augimą. Kaip ten bebūtų, bet tą mes matysime ateityje galbūt aiškiau, bet rizikų balansas palyginti su gruodžiu, jis yra, pavadinčiau taip, labiau subalansuotas, labiau pajudėjęs į tą pozityvę pusę. Perinant prie pinigų politikos sprendimų, tai buvo padidinta vasario mėnesio posėdyje pagrindinių palūkanų norma 50 bazinių punktų ir išsakytas ketinimas padidinti dar 50 bazinių punktų palūkanų normas, pagrindinės palūkanų normas kovo mėnesį. Na, o tolesnis kelias, jau perinant į gegužę ir vėlesnius laikotarpius, bus apibrėžtas kitose pinigų politikos posėdžiuose, remiantis informaciją, kuri bus yra prieinama tuo metu. Ir čia verta pridurti, kad su šitu sprendimu dėl pagrindinių palūkanų normų padidinimo 50 bazinių punktų, pinigų politika įžengė, pasakyčiau, švelniai ribojančią teritoriją, kurios tikslas ir viso to tikslas yra, kad užgesinti infliacijos ugnį, kaip galima sparčiau ir neleisti infliacijai įsigalėti, nes be jokios abejonės tai yra būtent infliacija yra pagrindinis priešas, kuris kerta per žmonių perkamąją galią ir neigiamai veikia ekonomikos raidą ilgesnių laikotarpių. Kitas svarbus sprendimas tai yra turto pirkimo programos. Nuo kovo mėnesio jos bus turto pirkimo programų reinvesticijų apimtis bus sumažintos 15 milijardų eurų per mėnesį ir tai bus tęsiama iki birželio mėnesio, na, o pakeliui bus priimti sprendimai dėl tolesnių turto pirkimo programų apimčių, reinvesticijų apimčių mažinimo, reinvesticijų mažinimo. Na ir kalbant apie privataus sektoriaus obligacijų programas, manau, vienas iš tokių didelių iššūkių, su kuriuo susidarė Lietuva, Eurozona ir visas pasaulis, yra klimato kaita. Tai privačių korporacijų reinvesticijų portfelis, jisai po truputį bus kreipiamas į žalesnį pusę. Tai tiek. Ačiū. Klausimas iš karto padėsiu. Jūs paminėjote, kad tai yra švelnus toksai varžantysis elementas, palūkanų kėlimas. Kaip tai tiesiogiai persiverčia patiems gyventojams, ar ne? Per kurias vietas jie tampa taip švelniai suvaržyti ir kokiais būdais? Na, galbūt, kai aš kalbu, tai yra švelniai ribojanti pinigų politika, tai kalba ne tik apie gyventojus, bet apskritai apie platesnį pinigų politikos instrumento poveikį. Bet jeigu grįžti prie gyventojų, tai be jokios abejonės Lietuvoje, ypač Lietuvoje, didžiausias poveikis gyventojams atsispindi, na, per skolų palūkanų normas. Lietuvoje iš esmės visos naujos ir paskolų portfelis, būsto paskolų portfelis, bet įskaitant ir verslo paskolų portfelį yra sukintamomis palūkanų normomis. Todėl tie pinigų politikos sprendimai, kurie yra priimami, jie greitai atsispindi Euriboro palūkanų normomis, tai yra tarpbankinės palūkanų normomis ir atitinkamai atsispindi tose įmokose, kurias verslas arba gyventojas moka už paimtą kreditą kredito davėjui. Tai čia be jokios abejonės išaugusios įmokos reiškia mažesnę atlygio uždarbio sumą, kuri lieka kišenėje, ir atitinkamai mažiau galėtų būti tada išleidžiama vartojimui, plėtrai, investicijoms ir kitiems dalykams. Tai tas ribojantis poveikis. Bet vėlgi, jeigu žvelgti ekonomiką plačiau, nemažiau svarbu, kad ir kredito davėjai, bankų institucijos, na, jo
jie skolinasi taip pat iš verslo ir gyventojų ir kad auktų indėliai. Taip mes matome, kad terminuotų indėlių palūkanos šiek tiek padidėjo. Padidėjo ne tiek, kiek galėjo padidėti, turint omeny, kad paskolų pusėje perkainojimas vyksta labai greitai. Na, yra ir kita medalio pusė, kad dėl ilgai vyravusių žemų palūkanų normų vis tik indėliuose didžioji dalis yra indėliai kaip reikalavimas, kuris iš principo palūkanas nėra mokamas. Labai svarbu iš tikrųjų disponuoti tą visą informaciją apie indėlių palūkanas, kur kokiuose bankuose ir mažesniuose bankuose, kurie turi mažiau to likvidumo, akivaizdžiai terminuotų indėlių palūkanų normos yra didesnės. Todėl na, aš ir skatinčiau ir verslą, ir gyventojus vis tik pasidomėti įvairių bankų galimybėmis ir ką jie siūlo. Ir na, jeigu netenkina tą palūkanų normą, kurią moka jūsų kredito institucija, rinktis kitą tiekėją. Tik tai paskatindami konkurenciją, mes galėsime pasiekti pokytį. Aš turiu klausimą apie embargą rusiškiems naftos produktams, kuris galios poryt jau, kaip jūs nuomone, kaip tai paveiks, ar turės kokį poveikį Lietuvos degalų rinkai, naftos rinkai, kainoms? Aš galbūt pradėsiu iš toliau ir aš labai gerai atsimenu, kaip prasidėjo karas ir biudžeto finansų komitete buvo tas toksai intensyvus labai svarstymas įvairių priemonių, dar kalba buvo apskritai apie pirmą paketą, kuris buvo labai stiprus ir buvo numatomi ir baiminasi milžiniškų poveikių ekonomikoms, ne tik Lietuvos, Eurozonos, pasaulio ir taip toliau. Ir buvo prognozuojami nuokričiai ir neigiami poveikiai, ir dėl dujų buvo ir gazinimos, ir dujų kainų, reiškia, lubos nustatomos, ir dabar dėl naftos. Aš manau, kad čia yra labai svarbus vertybinis dalykas, kad žymiai didesnį poveikį Lietuvos, Eurozonos, Europos Sąjungos, pasaulio ekonomikai daro būtent šitas karas prieš Ukrainą ir Ukrainos žmonės. Todėl, jeigu atsakyti labai sausai, kažkokį poveikį turės. Bet tai lygiai taip pat yra labai svarbi ir būtina priemonė apriboti agresoriaus ekonominės galimybės tęsti šitą karą. Nes šitas karas turi ne tik tą naikinantį Ukrainos tautą, ne tik naikina Ukrainos tautą, bet taip pat turi didžiulį poveikį ir viso pasaulio ekonomikai. Vertinant visą ekonominę aplinką, tai, kas nutiko per pastaruosius metus, mes kaip tik jau artėjame metinės karo ir apskritai visa finansų sistema, ar Europa yra dabar stabilesnėje, geresnėje pozicijoje, kad tie procesai ir tos sankcijos, kurios yra diegiamos Rusijai, jos naftos produktams, gamtiniams ištekliams visokiausiams, kaip manoma, mažiau darytų įtakos Europos sąjungos, bet ir tų sąjungininkų ekonomikoms? Aš manau, kad situacija yra prastesnė ekonominė, negu būtų buvusi, jeigu šito karo nebūtų buvę. Ir tai yra akivaizdu, manau. Čia tik tai reikia pasižiūrėti prognozes, kurios buvo skelbiamos gruodžio mėnesį, 21 metų gruodžio mėnesį, ir mes matysime, kad na, tiek pasaulio, tiek Eurozonos, tiek ir Lietuvos beje prognozes yra prastesnės, arba realybė yra prastesnė, negu buvo tuo metu prognozes. Tai čia turbūt vienas dalykas. Antras dalykas, kad tas poveikis, tai pirmieji vertinimai, na, jie neišsipildė taip, kaip buvo matyta. Na ir mes galime atsigręžti daugybę dalykų. Prisiminkim ankstyvą rudenį praėjusių metų, kai buvo toks įsismarkavęs nuogastavimas dėl kosminės kainas pasiekusių dujų, dėl neužpildytų naftos saugyklų, kad žiema bus šita labai šalta, kai šita žiema pasirodė šilta, tai kita bus šalta žiema labiausiai. Tai daug to yra gazdinimuose. Tai vienas dalykas. O antras dalykas, o trečias dalykas, dabar, žvelgiant retrospektyviai, aišku, kai kurie dalykai, bet iš tikrųjų Rusija kaip valstybė vykdė tam tikrą ekonominį šantažą jau 21 metų antroje pusėje. Ir
Tada pradėjo augti įvairių žaliavų kainos, į ką buvo labai taip sunku suprasti priežastis, kodėl taip vyksta, bet tie ribojimai ir tas bandymas paveikti arba užsitikinti tam tikrus rezervus Rusijoje, jisai vyko jau gerokai prieš šitą karą. Tai vėlgi, žvelgiant į tą tokį visą ekonominį paveikslą, tai tas neigiamas poveikis neprasidėjo su karo protrūkiu. Jis prasidėjo, mano akimis, kur kas anksčiau. Kalbant apie Lietuvos ekonominę raidą, ketvirtas ketvirtis buvo sunkus, vertinant vidaus produkto rezultatus. Kaip matot šiuos metus, kada sunkiausi ketvirčiai bus, kada galima tikėtis pagerėjimo? Na, aš galbūt pradėsiu nuo ketvirto ketvirčio praėjusių metų. Aš sakau, kad vis tik lukterkime antro įvarčio. Nes ką matėme su antro ir trečio ketvirčio įverčiais, tai jie buvo peržiūrėti ir peržiūrėti į gerėjimo pusę. Tai tiesiog ir aš suprantu, kad tokį dalyką kaip bendrai vidaus produkto iš ketvirtą ketvirtį, ypač į metų pabaigą, įvertinti per mėnesį, na, yra daug darbo ir tiesiog tai vat, neskubė, tiesiog manau, kad nereikia skubėti. Bet indikacija tam tikra, jinai yra aiški ir jeigu pasižvilgti į bendrą tokį ekonominį paveikslą, Lietuvos bankas numato, kad šiais metais, 23 metais, Lietuvos ekonomika augs 1,3%. Ir na, tai yra kur kas mažiau, net jeigu ir tas 2% kuris būtų metinis augimas, yra metinis augimas 23 metam. Dabar, taip, ekonominė aplinka yra na, tiek, kaip aš pristačiau prieš tai, ir eurozonoje, jinai šiek tiek prislopusi. Iš vienos pusės jinai yra prislopusi, bet šiek tiek geresnė negu buvo matoma prieš tai. Tai yra teigiama žinutė iš tikrųjų Lietuvai, nes tai mes labai daug eksportuojame į eurozoną. Bet mano akimis, vat štai šitie ketvirčiai, vat pirmieji metų ketvirčiai bus tie, kur mes turėsime, galime turėti tokį silpnesnį ekonomikos augimą. Bet visumoje aš nemanau, kad mes turime akcentuoti vieno arba kito ketvirtį. Mes turime matyti bendrą paveikslą. Net ir šitomis pakankamai sunkiomis aplinkybėmis Lietuvos ekonomika yra numatomas augimas. Žinau, kad kaip ne visi ekonomistai Lietuvoje mato panašiai, kai kurie mato kur kas prasčiau. Rizikos yra didelis, bet mes numatome, kad Lietuvos ekonomika šiais metais augs. Bet finale, tai yra, kas yra svarbu, kad tai, kas žmonėms, kas yra svarbu, tai, kad žmonės gauna pajamas. Ir aš tada atsigrėžiu į, kas vyksta mūsų darbo rinkoje. Nedarbo vietų skaičius yra pakankamai aukštas. Net ir su 75 tūkstančiais karo pabėgėlių iš Ukrainos. Nemaža dalis buvo jų įdarbinta ir galėtų būti įdarbinta dar daugiau. Nedarbas yra žemame lygyje, bet ne istorinėse žemumose. Darbo užmokestis praeitais metais augo 2-ženklių skaičiais. Šiais metais numatome, kad taip pat augs artimų 2-ženklių skaičių. Tai nepieškime viso paveikslo tamsiomis spalvomis.